Sveiki atvykę į 4 kurso pamoką Augimo ir derėjimo balansas. Augimo ir derėjimo balansas yra vienas iš kertinių momentų genėjime. Trumpai prisiminkime svarbius momentus, apie kuriuos sužinojome iki šiol. Pirmiausia, genime atsižvelgdami į oro sąlygas. Turi būti sausi orai, be drėgmės, be kaitros, šaltis iki -5 iki 7 maksimum. Sausros metu per lietų ar rūką negenime. Kiekvienas mūsų pjūvis turi gerinti medžių lajos apšvietimą ir vėdinimą, nes saulėje formuojasi ir noksta derlius, o vėdinimas tai ligų prevencija. Pavasarinis genėjimas skatina ūglių augimą, vasarinis prislopina. Medžio augumą, atsparumą ligoms apsprendžia įskiepio ir poskiepio kombinacija. Renkantis sodinuką reikia domėtis poskiepiu, tada žinosime, kiek augs medis, kokios formos lają galime formuoti. O štai dabar augimas ir derėjimas. Ankstesnėse pamokose minėjau, kad medis savo energiją, savo resursus naudoja augimui ir derėjimui, tai yra naujiems ūgliams ir derliaus užmezgimui ir nokinimui. Kokia resursų dalis tenka augimui, o kokia derėjimui, vienas Dievas tai žino, bet mes genėjimui galime tai įtakoti. Šioje pamokoje papasakosiu, kaip įvertinti balansą, kaip pakreipti jį į vieną ar kitą pusę ir kam iš viso to reikia. Važiuojam. Štai, pasiruošėt genėti medį. Prieinat. Pirmiausia, kaip ir gydytojai daro, turite įvertinti pacientą. Bendrai apžiūrima, ar lapai atrodo sveikai, ar yra pažeidimų ant šakų, žievės, vertinate bendrą būklę. Ir taipogi vertinate labai svarbų dalyką – augimo ir derėjimo balansą. Žiūrime jauną prieaugį. Jei vasara, tai vertiname žalius šių metų ūglius. Jei pavasarį, vertiname pernykščius ūglius. Jei ūgliai yra 40 cm, maždaug, laikoma, kad medyje augimas ir derėjimas yra subalansuoti. Tai yra medis saikingai skiria resursų augimui, nepiknaudžiauja, palieka jų ir derėjimui. Jei ūgliai trumpesni, tai vadinasi daugiau resursų derėjimui, o jei ilgesni nei 40-50 cm, vadinasi daugiau resursų augimui. Svarbi pastaba. Mes dabar čia kalbėdami darome prielaidą, kad medis yra sveikas, jo šaknys nepagraužtos, neužmirkusios, medis nenušalęs ir taip toliau, nes medis gali neleisti ūglių arba leisti jų mažai, jei jis serga. Čia nebūtinai dėl resursų paskirstymų. Dėl ligos jis gali tiesiog neturėti ką skirstyti. O jeigu medis subalansuotas, gal jo nereikia genėti? Ne visai. Balansas parodo, kad medis tolygiai paskirsto resursus. O ar reikia genėti? Jūs vertinsite pagal situaciją matydami medį, pagal rezultatą, kurio norite pasiekti. Galbūt medis prileido daug ūglių po 40 cm, juos gali tekti praretinti. O gal jūsų tikslas žemesnį medį padaryti? Tai viršūnę pjauti teks nepriklausomai nuo to, ar medis subalansuotas. Taigi, iš esmės, augimo ir derėjimo balansas padeda mums suvaldyti medžio augimą, o kadangi augimas sumažėja, padaugėja derliaus, jei šalnos, linkos ar kenkėjai nepakoreguoja mūsų tobulų planų. Beje, o kodėl 40 cm? Tikslaus atsakymų į šį klausimą aš neturiu, aš nesigilinau tiek, bet galiu pasidalinti savo pasvarstymą. Kai ūglis trumpas, pavyzdžiui 20 cm, jis nesišakoja. Tai yra iš esmės jis yra vaisinė šakelė, bet čia kiekvienas vaismedis gali reaguoti savaip. Pavyzdžiui, štai trešinė, jeigu jinai turi trumpą ūglį, būna taip. Čia yra vegetacinis pumpuras, iš jo bus lapeliai ir toliau augimas eis, o šitie visi bus vaisiniai. Tai tada jeigu jis nesišakoja, kitais metais paliksit trumpą ir vėl bus ta pati istorija. Bus tiesiog toks ilgas siūlas, taip pavadinkime, ne? Vyšnė panašiai irgi elgiasi, tada nėra šakojimusi. Vyšnė išleidžia ūglį, čia vegetacinis, kad tęstųsi šakos augimas, o čia bus visi vaisiniai. Obelis gali kiek kitaip pasielgti. Obelis gali būti, ant galo gali būti obuoliukas užsikabins ant galo, o čia bus lapai. Čia mes turėsim lapus. Bet vis tiek tas nesišakoja. Tai iš esmės pavirto vaisinė šakelė ir augimas kaip ir sustoja. Bet čia priklauso nuo kiekvieno vaismedžio, gali vis kitaip pareaguoti. Ant ilgų ūglių vaisinių pumpurų yra mažai,
o šakojasi jis tik arčiau galo. Aš vėliau tai parodysiu. Bet atstumai dar yra, kai yra labai ilgas ūglis, jis va taip pat, aišku, išsišakos, tik ant pačio galo, ir atstumai tarp pumpurų yra gana dideli. Čia mums dabar nesvarbu, žinot, čia tiesiog dabar svarstau, ne? O kai yra 40 cm, kiek aš suprantu, tai yra toks optimalus labai ilgis, kur ir vegetatyvinių, ir generatyvinių pumpurų yra geras kiekis, subalansuotas ir šakojasi normaliai. Tai yra, kai va turim taip, tai čia bus vegetacinis, čia bus vaisinis, čia bus vegetacinis, vaisinis ir paskui gražiai išsišakos iš tų vegetacinių, tarkim, gražiai išsišakos tas ūglis. Bet čia tik mano pasvarstymas, ne, ir iš mano šiuo metu turimų žinių. Ar šis ilgis 40 cm yra universalus visiems vaismedžiams? Irgi nežinau, bet kiek stebiu genėtojus YouTube, tai visiems vaismedžiams vienodai vertina. Jei žinote niuansų, pasidalinkite komentaruose po video ar mano Facebook grupėje, nuorodos bus aprašyme. Ar šis ilgis 40 cm, to prieaugio ilgis, priklauso nuo poskiepio? Tiksliai nežinau, bet aš spėčiau, kad taip. Pavyzdžiui, aš nesu tikras, ar medis ant nykštukinio ar super nykštukinio poskiepio galėtų duoti ilgus ūglius. Jam gal 40 cm maksimum yra. Tokie gal paprastai net iš vis 30, ne 40, bet 30 cm ūglius duoda. Pavyzdžiui, mano čempiono obelis, kurią čia matote nuotraukoje, jinai yra ant poskiepio P60, kur vieni šaltiniai vardėja kaip žemaūgį, o kiti, reiškia, kaip nykštuko, o dar kiti būna parašo, kad pusiau nykštukas tai yra. Jinai duoda 40 cm prieaugį, gali duoti normaliai, o viršūnėje tai sugeba ir ilgesnius išleisti. Taip, kad šie 40 cm tai yra toks relatyvus dydis, bet iš esmės daugeliu atveju, jeigu nebent tai medis visai nykštukas, tai daugeliu atveju tai veikia. 40 cm yra visiškai geras ilgis, nuo kurio galima atsispirti. O dabar pabandykime įvertinti balansą. Tiesa iš nuotraukos, bet vis tiek. Pažiūrėkime į šią obelį. Medžiui daug metų, veislė nežinoma. Pabandykime įvertinti jos augimo ir derėjimo balansą. Tai ji neturi jokio jauno prieaugio. Štai yra viršūnėje keli ūgliai. Štai, jūs matote čia, o štai keli ūgliukai. O visa kita, tai iš esmės yra vaisinės šakelės, tokios trumpos. Štai čia, visur trumpas, visas medis nusėtas trumpomis šakelėmis vaisinėmis. Vadinasi, medžio balansas yra visiškai į derėjimo pusę nukreiptas. Ar tai gerai ar blogai? Labiau blogai. Jau anksčiau esu minėjęs, kad vaisinės šakelės turi galiojimo laiką, arba kitaip sakant gyvavimo laiką, ne? Obelim tai paprastai yra 5 metai, gal 8. Girdėjau, kai kuriom obelim net iki 12 metų vaisinė šakelė gali derėti. Vėliau jos miršta. Ne? Netgi ant šito medžio buvo daug tokių labai trapių. Jinai prisilietė ir jinai iš karto išlūžta. Tad jei nėra jauno prieaugio, nebus ir naujų šakelių po to, kai esamos nudžius. Be to, jei yra daug vaisinių šakelių, tai daug vaisių bus, o jei daug, vadinasi smulkesnių ir mažiau skanių, nes resursų visiems gerai sunokinti tikrai neužteks. Būtent todėl ir kalbame apie balansą, kad būtų ir prieaugio, ir vaisinių šakelių. Medį turėtume išlaikyti taip, kad jis nenueitų į totalų derėjimą, kaip šioje nuotraukoje, tada šakelės pasens ir nebus iš ko atnaujinti jų, ir į totalų augimą, kai vaisių vos keli, o ūglių milijonas. Kam tada toks vaismedis, jei vaisių nėra? Tai svarbi pastaba, kad vertinti reikia pagal bendrą ūglių kiekį, o ne pagal kelis iš jų. Jei maždaug dauguma yra 40 cm, tai gerai. Dauguma ilgesni, gal reikėtų patrumpinti juos ir paskatinti derėjimo procesus. O kada atliekamas vertinimas? Tiksliausiai įvertinsi tada, kai ūgliai nustos augti. Tai galbūt vasaros pabaiga yra. Bet palauk, pasakysite jūs. Juk sakei, kad vasarinis genėjimas atliekamas Liepos 1 pusėje paprastai. Teisingai. Jis atliekamas tam, kad pristabdytume intensyvų medžio augimą arba praretintume ūglių mišką. Ir minėjau, kad trumpiname ūglius, kai viršyje 40-50 cm ilgį. Tai jeigu mes 1 Liepos pusėje matome ūglius, kurie ilgesni nei 40 cm ir žinome, kad jų augimas dar nesustojęs, tai jie tikrai bus į sezono pabaigą ilgesni.
Todėl net nesulaukę, kol ūgliai nustos augti, galime teigti, kad augimas yra intensyvus ir jį galima būtų pristabdyti, ūglius pritrumpinus. Nebent mes siekime tokio intensyvaus augimo. Bet jeigu augimas vasarą nėra intensyvus, tai galima ir pagenėti tos ūglius tada, kai jie nustos augti. Kaip vienoje iš savo pamokų sakiau, iš tikrųjų ryžtis reikia prie kažkokių biologinių procesų, medžio augimo fazės, o ne prie kalendoriaus. Kadangi aš tiek giliai nesu išnagrinėjęs visko, tai aš rišuosi prie kalendoriaus ir ūglių ilgio. Mačiau, vienas genėtojas rodė, kad žalius ūglius pradeda trumpinti, kai jie pradeda medėti. Pasižiūri į ūglių apačią, jie jį ruduoja, vadinasi medėja. Jis ant trešnės berods tai rodė. Ir neseniai dar mačiau Kalifornijos universiteto video apie obelų genėjimą, tai ten irgi žmogus rodė panašiai, kad jis geni vasarą tada, kai augimas ūglio sustojo. O kaip atskirti? Tai reiškia, ūglio viršūnėlėje nėra tokios nesodrios, šviesios žalumos, tai nėra lapų šviesių. Taip, tada ūglis yra pakankamai standus, tvirtas ir jau ant galo gali pradėti formuotis vaisinis pumpuras. Tai tada, reiškia, augimas jau sustojo ir galima genėti be rizikos, pavadinkim taip, iššaukti pakartotiną augimo bangą. Nors ir tada tas žmogus, reiškia, pabrėžia, kad gali dar išleisti kokį ūgliuką, bet iš esmės augimas jau sustojo ir medis nesureaguos pakartotinu augimu. Na, o grįžtant prie mūsų situacijos ir prie medžių, kur labai daug vaisinių šakelių, balansas pakrypęs totaliai į derėjimą, tai nėra tai vien tik dėl vaisinių šakelių senėjimo. Ankstesnėse pamokose aš esu minėjęs, kad gausiai derantis medžiai prasčiau žiemoja ir gali įeiti į pramečiavimo ciklą, iš kurio iškrapštyti jos labai sunku. Dėl ko prasčiau žiemoja? Nes daug energijos skiria derliui nokinti ir mažai jos lieka sukaupę žiemai ir kitam pavasariui. Apie tai irgi kalbėjau vienoje iš ankstesnių pamokų. Šis medis nuotraukoje pramečiuoja. Kadangi veislė nežinome, tai negalima pasakyti, ar pramečiavimas tai veislės ypatybė. Pasak šeimininkės, medis dera gausiai, o kitais metais nieko. Todėl gali būti, kad pramečiavimas yra įgytas, o ne įgimtas. O dabar aš bandau tą medžių balansą atstatyti. Ką reikia daryti, kad medžių balansas pakrypęs į totalų derėjimą, kaip šiuo atveju, ką daryti? Jam reikia skatinti augimo procesus, tai yra pakreipti balansą į augimo pusę. Kokiais būdais mes galime paskatinti ūglių augimą? Pirmiausia, prisiminame pamoką apie genėjimo laikus. Pavasarinis genėjimas skatina augimo procesus, todėl medžius, kurie pernelyg gausiai dera, genime pavasarį. Tiksliau, genime medžio miego metu, bet mūsų klimato sąlygomis rekomenduojama arčiau pavasario, kai didelių šalčių jau nebūna. Antra, atliekame pjūvius ant dvimetės, tai yra užpernykštės ir vyresnės medienos. Pjūviai ant daugiametės medienos skatina ūglius. Iš esmės pritrumpiname šaką arba išpjauname palikdami stuobrelį, kad šautų nauji ūgliai. Apie stuobrelius ir medžių reakciją į pjūvius bus dar kitoje pamokoje. Trečia, derliaus mažinimas. Mačiau, kad po žydėjimo galima nuskinti žiedus. Nenulaužti vaisinės šakeles ar pumpurus, bet būtent žiedus nuskinti. Tiesiog, kad šiais metais nemėgstų vaisių ir daugiau resursų liktų augimui. Būtent taip, beje, mačiau daro sodinukams, kol jie nepasiekė brandos. Dar galima atlikti užmėgstų vaisių normavimą. Tai yra užuomazgų tiesiog nuskinti dalį. Vėl pasikartosiu, kad darome prielaidą, jog medis yra sveikas. Čia išvardėjau visus man žinomus būdus. Ar juos visus vienu metu reikia taikyti? Ne. Dažnai užtenka to, kad genime pavasarį ir pritrumpiname kelias daugiametės šakas. Tai dabar pažiūrėkime, kaip atrodė mano rodyta obelis iškart po pirmojo genėjimo. Na štai, matote, gerokai praretinta. Štai, va čia pripjovimai buvo, va čia. Na ir daug čia per visą lają praeita. Daug, va čia buvo pritrumpinimai, va čia va matosi. Šitoj vietoj, štai.
Kadangi tai nėra visai šalia mano namų, tai vasarą man taip ir neišėjo nuvykti apžiūrėti, kaip sekėsi medžiui, bet šeimininkė sakė, kad gražiai žaliais ūgliais pasidengęs buvo. Pavasarį būtinai važiuosiu genėti, tai vėliau pasidalinsiu, kas ten ir kaip. Tai jei trumpai, kas buvo padaryta. Pašalintos padžiūvusios senos vaisinės šakelės, buvo praretinta laja, jau parodžiau. Tai praretinom tam, kad jinai gautų daugiau šviesos ir atsibūstų pumpurai, kurie buvo pavėsyje ir kad tokiu būdu mes atjauninsime, turėsim jaunų ūglių. Kadangi genėjo pavasarį, medis sveikas ir galingas, tai turėjo iš tikrųjų paleisti naujų ūglių. Šeimininkė sakė, kad ir paleido jų. Patikrinsim vėliau. O dabar pasižiūrėkime į atvirkštinį variantą. Čia slyva. Jai virš 20 metų. Veislė nežinoma, ją jau matėte mano video apie slyvos vasarinį genėjimą. Jos aukštis buvo 4,5 metro. Šeimininkai skundėsi, reiškia, kad dera jinai nedaug, slyvos pūva, pasiekti jų negali, nupurkšti neina. Tai iš esmės, matot, jau buvo savarankiški bandymai čia ir čia ją, reiškia, sužeminti, bet kadangi medis yra sveikas, galingas, tai štai kiek ūglių jisai prileido. Ir visi jie buvo daugiau negu 1 metro ilgio. Tai pasižiūrėję štai į tokius ūglius, drąsiai galime teigti, kad šiuo atveju medžio balansas yra visiškai augimo pusėje. Beje, atkreipkite dėmesį, kad ant ūglių galų, ten padangėje, štai, matomas vaisinės šakelės. Štai, pažiūrėkite, čia šitos trumpos, šitos kaip spingliukai, čia turėtų būti vaisiukai. Ir kaip minėjau, žiūrėkit, šakojasi šitas ūglis. Žiūrėkit, tik pačioj viršuje išsišakoja truputį, kaip ir čia. Tik tai pati viršūnė išsišakoja. Čia, žiūrėkit, tiesus ir tik truputuką išsišakoja. Skaičiau, kad ant tokių ilgų stačių ūglių vaisiniai pumpurai linkę formuotis tik arčiau galo, tai tą ir parodžiau. Visi pumpurai žemiau yra vegetatyviniai, tai yra lapai. Be to nepamirškime, kad augalas stiebiasi į saulę, nes tik ten gali nokinti derlių ir vykdyti fotosintezę. Taip ir pabėga tas derlius į periferiją, o mes genėjimu galime neleisti tam nutikti. Dažnai sakoma, kad šakos turi būti horizontalesnės, kad derėtų. Dera ir ant vertikalių ūglių, tą puikiai matome. Tiesiog vertikalūs ūgliai labai intensyviai auga. Kai šaka horizontalesnė, ji ne taip intensyviai auga ir daugiau resursų skiria derėjimui. Tai ką reikia daryti tokiu atveju, kad sugrąžintume balansą? Reikia medį apkrauti derliumi. Tai yra paprašyti jo, aišku, kabutėse, paprašyti jo daugiau resursų skirti derėjimui. O kokiaisgi būdais mes galime paprašyti ir apkrauti tą medį derliumi? Pirma, pagrindinis genėjimas atliekamas vasarą. Trumpinami žali ūgliai, pristabdome augimą. Jei reikia išpjauti dvimetes ar vyresnės šakas, tai darome po derliaus, pavasario nelaukiame. Medis netaip daug paleis naujų ūglių, bandydamas kompensuoti netektį. Šiaip, mano supratimu, nedidelius pjūvius galima atlikti ir derliaus nokimo metu. Jau minėjau savo slyvą, nieko baisaus nenutiko. Bet šiuo metu, tai yra derėjimo metu, medžiai labai jautrus, pjūviai sukelia bereikalingą papildomą stresą, todėl rekomenduojama stambesnius pjūvius atlikti po derliaus. Beje, esu matęs, jei šakos linksta nuo derliaus, tai siekiant išvengti išlūžimų, būna ir geniai ir su vaisiais. Tiesiog iš dviejų blogių pasirenkamas mažesnis. Taip, galima paremti šakas, bet jei sodas didelis, nepriramstysi. Antra, geriname lajos apšvietimą. Apie tai jau kalbėjome. Tik šviesoje formuojasi derlius. Kuo daugiau šviesos, tuo daugiau vaisinių pumpurų, tuo daugiau derliaus. Kuo daugiau derliaus, tuo mažiau resursų lieka augimui. Trečia, jei pavasarį genėsite tik pernykščius ūglius, tai yra, kurie per vasarą užaugo, medis netaip daug leis naujų ūglių. Galima ir vyresnės šakas genėti, tiesiog medis audringiau reaguos, o būtent į pernykščio prieaugio genėjimą nebe taip. Šis principas yra klik genėjimo sistemos pagrindas. Vertikalius ūglius atlenkiame. Toks atlenkimas pristabdo augimą ir labiau skatina derėjimą. Pasikartosiu,
kad dera ir ant vertikalių ūglių. Tiesiog mūsų užduotis stabdyti augimą ir skatinti derėjimą, grąžinti augimo ir derėjimo balansą, o nuožulnesnis ūglis auga nebe taip intensyviai. Atlenkus reikia jį taip laikyti, užfiksuoti ir laikyti 3-6 mėnesius. Aš paprastai laikau iki sezono pabaigos. Apie šakų atlenkimą aš dar papasakosiu, o dabar pasižiūrėkime, kaip sekėsi slyvai. Taigi, primenu, kad radau slyvą štai tokios būklės, kaip matote nuotraukoje kairėje. Iš tokių stačių antenų žemesnių medžių nepadarysi, ypač skėčio formos, kaip aš pasiūliau šeimininkams. Todėl genėjimas buvo gana stiprus tam, kad išprovokuočiau ūglio augimą. Iš naujų ūglių formuosiu naują lają. Ir formuosiu jau nebe tokią stačią, horizontalesnę. Todėl vasarą pakoregavau. Štai matote, kaip buvo pavasarį nugenėta ir kas pasidarė vasarą. Medis derliaus neturėjo, tai visas jėgas skyrė augimui. O tada vasarą tas antenas patrumpinau, kad kitais metais truputį daugiau apsikrautų derliumi ir jau duotų prieaugį ne po 1,5 metro, o kiek mažesnį. Man ūglių dar reikės, bet tokių galingų tai ne. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad performuojant senus medžius svarbus tęstinumas. Tad jei dirbate patys ar samdote genėtojus, turėkite omenyje, tai nėra vienkartinis genėjimas. Tokio dydžio medžiui performuoti reikės 2 sezonų, o gal net ir 3, bet to genėjimas bus 2 kartus per sezoną. Tai yra, pirmą kartą genime pavasarį, o vasarą būtinai atliekame žalių ūglių korekciją, nes matote, koks miškas ir kokios antenos auga. Šios slyvos derliumi dar negaliu pasigirti ir parodyti, kaip jo padaugėjo, bet šis medis puikiai intensyvaus augimo iliustracija. Tai parodžiau jums 2 kraštutinumus – seną obelį be prieaugio ir slyvą su prieaugiu, bet be derliaus. O dabar, kaip žadėjau, apie šakų atlenkimą. Taigi, nebūtinai sekatoriumi, bet šakos atlenkimu galime įtakoti augimo ir terėjimo balansą. Jau minėjau, kad vertikalesnė šaka intensyviau auga nei dera, o horizontalesnė labiau dera nei auga. Tam tikri niuansai gali skirtis priklausomai nuo vaismedžio, bet principas iš esmės tas pats. Štai pasižiūrėkime vertikalus ūglis. Jis intensyviai auga, išsišakoja tik prie pat viršaus. Beje, šoniniai ūgliai gali išeiti gan ilgi. Toks vertikalus ūglis dera, bet derlių krauna tik pačiame viršuje. Žemiau visi pumpurai bus vegetatyviniai, tai yra ten lapai. Gali būti išimčių, pavyzdžiui, trešnė. Į vaisinius pumpurus sukraus per visą ilgį, bet kaip minėjau, tai vaismedžio ypatybė. O šakotųsi trešnė lygiai taip pat, tik viršuje. Jau matėme prieš tai slyvos ūglius, kur rodžiau ūglio viršuje yra vaisinės šakelės. Galite atsukti video ir pasižiūrėti. Jei tokį ūglį mes atlenktume, augimas nebūtų toks intensyvus, jis kažkiek sulėtėtų, susikurtų daugiau vaisinių pumpurų, gautume kiek daugiau šoninių ūglių, jie būtų trumpesni nei ant vertikalaus ūglio. Štai pabandžiau tai parodyti paveiksliuke. Matote daugiau šoninių šakelių, o obuoliukų jau nebe 3 kaip čia, o jau 5. Tas obuoliukų skaičius jis yra reliatyvus, aišku, jis tiesiog grinai iliustracijai parodė, kad derliaus ant tokios šakos bus daugiau. Ir štai šakojasi ne tik šita dalis, kaip buvo anksčiau, bet turime ir truputį daugiau tų šoninių ūgliukų. Na ir galiausiai, jei atlenksime horizontą, tai augimas praktiškai sustos. Turėsime daug smulkių šakelių, daug vaisinių pumpurų, kaip štai parodyta ant šitos horizontalios šakos. Daugiau jau tų obuoliukų yra, vėlgi dydis čia reliatyvus, yra tiesiog parodyti, kad jų yra daugiau. Tai palauk, galite pasakyti jūs. Tai atlenkime šakas į horizontą, jos neaugs, o tik derės. Genėt nereikės, tik derlius bus ant šakos, svajonė juk. O jei atlenkus žemiau horizonto, gal susitrauks šaka. Tobulas gi planas. Deja. Kaip minėjau praeitoje pamokoje, medžio augimo iš esmės nesustabdysi. Medis visada leidžia ūglius, stiebiasi į saulę. Jis visada siekia turėti vieną centrinį lyderį ir vieną viršūnę. Tokie medžiai yra natūraliai gamtoje. Tūkstančiai metų evoliucijos. Mes šito pakeisti negalime. Ką aš noriu pasakyti? Atlenkus žemiau horizonto, medis ant išlenkimo paleis stačius ūglius.
beveik garantuotai, kaip aš štai čia ir parodžiau. Štai šitie ūgliukai. Šitoje išlinkimo vietoje jis būtinai praktiškai 100% tikimybė, kad šaus vertikalių ūglių, klausimas tik kiek jų bus. Beje, mes darome prielaidą, kad medis sveikas, neserga, šaknys sveikos. Viso šito kurso metu visi dėstomi principai visur turime omenyje, kad medis sveikas, kaip beje ir knygose. Ten ta pati prielaida galioja. Tai ką daryti? Pirmiausia, neatlenkti žemiau horizonto. Kad ten koks 1, 2, 3 cm žemiau horizonto, čia nieko tokio, čia tas pats kas į horizontą. Bet kalbu apie ženklo atlenkimą žemiau horizonto. Beje, jei žiūrite pramoninių augintojų video, jie dažnai ilgus pernykščius ūglius būtent į horizontą atlenkia, užkabindami už vielos. Ten intensyviuose soduose vielos įtemptos medžiams parišti, o pritrumpina jau vėliau, kitais metais. Jei jau atlenkta, tai yra du variantai. Tokius vertikalius ūglius, kaip parodyta, reikia šalinti iki pagrindo. Kitas variantas – bandyti iš jų padaryti vaisines šakeles. Jei ūgliai yra maždaug pieštuko storio, galima bandyti tartis su medžiu. Trumpai prikirpti, paliekant kokius 3 pumpurus, gal pavirs vaisinę šakelę. Tai štai galima būtų čia bandyti prikirpti, arba čia. Jei ūgliai storesni, tada juos reikia šalinti, nes jie turi per stiprią augimo jėgą. Štai palei pagrindą. Taip, išsipjauna. Jei juos pritrumpinsit, pavyzdžiui, padarysit čia pjūvį, pabandysit pritrumpinti, išlikusių pumpurų čia išaugs nauji ūgliai. Išaugs būtinai, kurie su didelė tikimybė irgi bus galingi. Taip, jie gali būti jau silpnesni už tuos, kurios prikirpot, bet jie vis tiek greičiausiai augs. Taip, galėtų po antro prikirpimo susiformuoti vaisinę šakelę čia. Čia, galbūt ant šito ūglio, jinai galėtų susiformuoti tą vaisinę šakelę, čia su vaisiniu pumpuru, bet dažniausiai pernelyg galingą jėgą turi tokie status ūgliai ir dėl to dažniausiai nepavyksta. Po antro ir po trečio būna nepavyksta, tai dažniausiai negaišta tam laiko ir jos šalina palei pagrindą. Ar suveiks ant visų vaismedžių? Nežinau, šiam momentui per mažai patirties turiu. Nepamirškime, esu tik mėgėjas. Ant obels ir ant kriaušės tikrai galima bandyti ir tai veikia iš esmės. Beje, esu rodęs vasarinį savo čempiono obels genėjimą ir rodžiau, kaip po antro prikirpimo susiformavo vaisinė šakelė, bet ten buvo plonas ūglis. Su persiko abrikosu, jie dera ir ant vertikalių ūglių, tai ūglius patrumpinti iki kokių 40 cm ir galima palikti, jei nestoresni už pieštuką. Gal ne visus palikti, gal tik dalį iš jų, jūs jau vietoje galėsit nuspręsti. Jei stori, tada šalinti ir tiek. Tas pats turiu omenyje vertikalius ūglius. Gali atsitikti ir atlenkus į horizontą. Medis nori augti į saulę. Tai irgi gali išleisti vertikalių ūglių. Beje, neseniai žiūrėjau streamą medžių su plokščiaja laja formavimo tema su Ron Perry. Tai yra JAV profesorius. Su plokščiaja laja turiu omeny taip vadinamas špalieras, kur medžiai formuojami palmetės forma, vėduoklė, belgiška tvora, taip ant koliukų, taip sakant, pagaliukų su vėlom, ištampo tas šakas, tokia meniškas toksai formavimas. Tai jis būtent tą ir minėjo, kad toks formavimas reikalauja daug genėjimų. Nes atlenkinėjant į horizontą, medis leidžia vertikalius ūglius. Tai reikia būtinai rinktis nykštukinį poskiepį, o kitaip bėda. Genėsi ir genėsi, nes status ūgliai, iš čia įsileis, čia yra speciali netgi genėjimo sistema, man atrodo, vadinasi Loreto sistema. Prancūzų, man atrodo, sodininkas yra Loretas, kuris tą sistemą sugalvojo naudojimą tam dalykam. Tai va, sako, labai daug genėjimų. Ir jeigu bus ne nykštukinis poskiepis, tai tų ūglių bus tiesiog daug. Tiesiog labai daug paskui problemų. O kada ir kaip reikia atlenkti tos ūglius? Paprastai kažkaip mačiau, kad atlenkia pavasarį pernykštį prieaugį. Žalius ūglius vasarą irgi galima lenkti. Tik reikia atsargiai, kad neišlaužti. Dar nėra stipraus suaugimo su motininė šaka. Paprastai žalius ūglius lenkiame norėdami pagerinti suaugimo kampą ir atlenkiame, kaip praeitoje pamokoje rodžiau, skalbiniu, spaustukais ar pagaliuku. 2 metų ir vyresnes šakas irgi galima atlenkti, norint kiek augimo prislopinti, pakoreguoti šakos augimo kampą. Ne su augimo su lyderiu, bet būtent augimo kryptį.
Aš taip dariau ant savo kriaušės ir bendrai mėgstu atlenkti šakas. Nebūtina gi visko pjauti sekatorium. Kaip lenkti? Aš paprastai įkalu į žemę koliuką, vieną virvės galą prie šakos pririšu, kitą prie koliuko. Virvę imkit storesnę, kad neįsipjautų į žievę, kad netraumuotų. Rišant mazgą, tai iš tikro palikit laisvos vietos, nes šaka storėja. Neužveržkite šakos stipriai. Tai va šitoje vietoje aš parodžiau taip, kaip aš dariau. Koliuką, reiškias, ir virvė prie šakos. Ir čia yra ne mazgas, ne tampriai užrišam, o va taip, jeigu čia yra šaka, tada čia ateina virvė, aprišat taip, va, tokia kilpa ir, tarkim, čia kaspinėlis, ne? O va čia yra, šita va zona yra laisva. Tam, kad šaka jinai storės dar sezono metu, tai tam, kad neužsiveržtų, nes taip sutrikdysit maitinimą šaką ir jinai prisislopins jos augimas. Beje, užveržimas stiprus tik tai naudoja ne virvę, o vielą. Irgi kai priveržia šaką, tada irgi sutrikdo medžiagų tiekimą ir taip prislopina augimą. Taigi, kokio ilgio tas koliukas? Iš tikrųjų teisingo atsakymo nėra. Paprastai mano koliukai gal apie 25 cm ilgio. Beje, jeigu važinėja čia per jūsų vejos robotas, tai padarykite koliuką ilgesnį. Giliau į žemę reikia jį susmeigti, sukalti, nes jisai kai važiuoja, čia atvažiuoja, trankosi į tą koliuką ir jį išjudina paprasčiausiai. Ne? Tai kai koliukas yra stipriau įkaltas, giliau įkaltas į žemę, tai jis tiesiog stipriau laikosi. Ir taip lengvai jau to koliuko neišjudina, nes visgi šaka irgi jinai lenkiasi į viršų ir tą koliuką bando rauti iš žemės. Kiti, pavyzdžiui, daro su svareliais. Maišą akmenukų ar žemių priberia ir užkabina ant šakos. Pavyzdžiui, paima ir čia tokį maišą. Kabino jame, pavyzdžiui, nežinau, žemės kokios ar kažkas, tai kaip sakiau. Man toks būdas, nepatinka, pavojingas turbūt jis man atrodo, nes, vėjas pūs, tabalos tas maišelis, kad nenulaužtų šakos, jinai pradės svyruoti visus pusės. Man žymiai, reiškia, saugesnis atrodo būtent tas būdas su virve, nes jisai fiksuotai, taip sakant, pririša ir niekas niekur vėjas tos virvės neblaško, viskas yra gerai. Ir kaip čia dar parodžiau, kad galima rišti, nebūtinai prie koliuko, galima rišti prie kamieno, tik tai paprastai, aišku, čia taip iš toliau reikia rišti, taip arti, taip neatlenksi, čia per mažas kampas yra. Dar galima rišti prie kitos šakos, pavyzdžiui, jeigu mes norim šitą šaką atlenkti žemyn, va čia, tai tada pririšam va čia, jeigu šita šaka pakankamai standi, nes jeigu gali būti taip, kad ir šita pradės keltis į viršų, taip netinka. Aš esu daręs dar tokį dalyką, kai man reikėjo atlenkti ir apatinę ir viršutinę, o šakos nėra storios ir standžios, tai dariau taip, kad įkalu koliuką, prie koliuko pririšu šitą šaką virvę, tada šitą jau rišu prie šitos. Ir toks kaskadas buvo, ir čia dar buvo šakelė, ir aš dar ją va čia pririšau. Tai va toks kaskadas virvių buvo, likau sezoną ir šakos užsifiksavo ir nuėmiau. Tai va, tai tiek visokių būdų, galit ir savo kažkokį būdą sugalvoti. Kaip minėjau, nebūtina visko pjauti, galima ir atlenkti. Tai ir pamokos pabaiga. Tai trumpai apibendrinsim. Metinis prieaugis 40 cm, laikome, kad medis subalansuotas. Tas prieaugis priklauso nuo veislės ir poskiepio kombinacijos, bet de facto orientuojamas į 40 cm. Jei mažiau negu 40, reikėtų paskatinti augimo procesus. Jei daugiau, augimo prislopinti, apkrauti medį derliumi. Beje, augimo ir derėjimo balansas – tai bendra koncepcija visiems vaismečiams. Pavasarinis genėjimas skatina ūglių atsiradimą, o vasarinis augimą prislopina. Tinkamai ūglių tai yra truputį mažiau. Ir prisimenam, kad nebūtina visko pjauti, galima ir atlenkti. Tikiuosi buvo įdomu. Jei nesuprantat, kaip tai panaudosit ir kam aš čia pasakoju visą tai, vėliau informacija susingulės. Pavasarį rodysiu video įvairių vaismedžių genėjimo ir aiškinsiu viską praktikoje. Aiškinsiu mėgėjiškam lygyje, gal ne viską visai tiksliai, moksliškai, gal paviršutiniškai, bet šio lygio mano galva pakanka. Tai ačiū už dėmesį ir iki kito karto.